tikriausiai esate patyrę, ką reiškia pasiklysti. Jeigu ne jūs, galbūt jūsų draugai, artimieji, kaimynai. Ir turbūt nepaslaptis, kad nėra smagu, jeigu nuklysate, todėl kad kyla įvairios baimės. Kokios tos baimės yra? O kas jeigu plėšikas ar maniakas? O kas, jeigu galvoje sukasi tai, kad koks žvėris atbėgs į sudriskį savį? Galiausiai tokia mintis, o jeigu aš numirsiu iš bado, neturiu ko valgyti, kur man maisto susirasti? Pasitaiko. Pasitaiko, kad žmogus netgi gali išprotėti. Atrodo beviltiška, bet tai netiesa. Yra kas žino, kaip pasielgti. Ir tai yra pėdsekys. Kas jis toks? Pasižiūrėkite. Neverta nerimauti. Kas žino, kai nutiks apskritai? Šešios taisyklės, kurios padės tau suprasti, ką daryti, jeigu pasiklydai. Pirmoji. Kontroliuok savo paniką. Labai svarbu yra kontroliuoti savo emocijas, jausmus. Nes nežinai, prie ko tave gali privesti. Tada ir protas geriau mąstys. Antra. Paprašyk Dievo pagalbos. Melskis. Jeigu Dievas sukūrė gamtą, tai nejaugi jis nemato, kad tu čia esi. Paprašyk Dievo, kad tave išvestų iš čia saugiai su tavo draugais. Susitiktum su savo mylimaisiais ir toliau gyventum laimingą gyvenimą. Paprašyk jo pagalbos. Trečia. Susiresk ramę vietelę. Atsisėsk. Ir pagalvok. Kaip čia atsidūrė? Kada atsiskyrė? Kiek maždaug praėjai? Pagalvok, gal ką prisiminsi kokius orientacinius taškus? Gal upelis koks buvo, nameliai kokie nors, pelkės ar medžiai? Tai to padės atgaminti visą tą vaizdą, ką tu turėjai prieš. Tai. Bet jeigu kas nutiktų, kas be nutiktų, lyg ten, kur tu esi. Ketvirta taisyklė. Lipk į aukštesnį vietą. Jeigu kur nors prie tavęs yra kalva, užsilipk aukščiau, apsižvalgyk. Bet sugrįžk atgal, lyg ten, kur esi. Bet jeigu tu užlipęs, pamatysi kažką tokio, kad kur tu prisiminėjai, pamatai draugus ar pamatai namą kokį nors, žinoma, eik tenais. Bet jeigu tau nepažįstama vietovė, lyg ten, kur esi. Penktoji taisyklė. Orientuokis. Jeigu tu žinai, kad išėjai iš šiaurės į pietus, tau vadinasi reikia grįžti į šiaurę. Tai orientuokis pagal medžius, pagal akmenis, pagal skuzdelynus, pagal medžių rievės, kad sugrįžtum atgal į šiaurę. Bet jeigu tau sunkiai gaunasi, lyg ten, kur tu esi. O jeigu tu turi kompas ir žemėlapį, tai tikrai rasi kelią. Bet apie tai, kaip rasi kelią naudojant kompas ir žemėlapį, mes pakalbėsime ateityje. Ir galiausiai šešta taisyklė. Tiesiog atsipalaiduok ir praleisk gerai laiką. Būk kaip Robinzonas Krūzas. Tiesiog pasidaryk savo gultą, pasidaryk savo pastogę, paieškok kokio nors aplink gal gerimo vandens, bet stenkis likti ten, kur esi, jeigu tu visiškai nesusigaudai, kad nepadarytum daug keblumų savo draugams, kurie tavęs ieškos. Ir jie tikrai tavęs suras. Tad sėkmės.